Tai nėra meditacija. Tai yra kiekvieno iš jūsų palinkėjimai kiekvienam, kuris klausys. Linkiu išklausyti iki galo, išklausyti atvira širdim, atviru protu, atvira siela ir su šypsena veide. Nes esu tikra, kad perklausius visą šitą įrašą, atvira bus ne tik širdis, protas, sąmonė, bet ir siela. Inga linkia tikėti savimi ir atrasti ramybę. Liucija linkia taikos savyje. Erikos žodžiai. Linkiu visada džiaugtis gyvenimu, o kai matai kito šypseną, džiaugiantis kartu, prisipildyti šilumos. Linkiu šviesos. Agnės žodžiai. Noriu daugiau laiko skirti sau. Mes bėgame, skubame ir save pamirštame. Nepamirškime savęs. Justas palinkėjimas. Klausykite savo širdies balso, net jeigu jis prieštarauja logikai. Anželika. Būkite tikruoju aš. Modesta linki visiems ramybės, jūsų sielai ir kūnui, kad viskas, kas mus supa, būtų tikra ir tyra. Linkiu stiprios sveikatos ir gerovės. Fausta. Tu esi verta visko geriausia, nepamiršk to. Zenonas. Mylėkite ir būsite mylimi. Spinduliuokite gėrį ir gėris ras jūs. Agnė linkia atrasti save, gyvenime bėgame, lekiame ir dažnai liekame neįvertinti. Skirkite laiko sau. Miglė. Tegu visų širdys randa poilsį šviesoje. Modesta. Linkiu stiprios sveikatos ir gerovės. Paleisk pyktį, esi vertas ramybės ir vidinės laisvės. Tegul tavo siela skrenda lengvai. Kristina linki ramybės viduje. Linkiu mokėti išklausyti, gerbti save ir kitus. Gintarė. Linkiu visiems meilės ir šviesos gyvenimo kelyje. Laura. Pasitikėti savimi, visata tave palaiko. Edita linki sielos ramybės, jaukumo, džiaugtis kiekviena akimirka ir padėkoti už tai, ką turi. Nedas. Tegul iš tavo sielos pražysta kūrybos žiedai, kupini prasmės ir gydančios ramybės. Gerda. Linkiu augimo, savęs pažinimo, meilės kelio į save. Vesta. Kiekvienam linkiu atrasti kibirkštį gyventi pilnu potencialu. Skaista. Sėkmės meilėje. Būki tikruoju aš. Goda. Tegul tavo širdį visada šildo tikra, rami
ir besąlygišką meilę. Vidinės ramybės ir atsiverti savajai dieviškajai galiai. Judita. Ramybės sielai, tu esi saugi. Linkiu išeiti iš savo puikybės piktumo. Asta. Vidiniam vaikui apkabinu, jaučiu, myliu. Laurita. Linkiu pajausti begalinę meilę pačiam brangiausiam žmogui sau. Andrėja. Daug sveikatos ir sąmoningo tikro gyvenimo. Įsiklausyti į save. Šarūnė. Linkiu išgirsti ne tylą, o ką tyla sako. Andrius. Linkiu, kad visada širdyje rusentų šiluma, kuri kaitintų meilę sau, meilę gyvenimui, meilę pasauliui. Kristina. Mylėkite save ir kitus. Mylėkite, kad kvėpuojate, girdite, matote ir jaučiate. Mylėkite, kad esate, kad gyvenate. Reda. Linkiu, kad šviesa viduje visuomet būtų ryškesnė už bet kokią tamsą aplinkoje. Nebijok rizikuoti, neatsisakyk savo svajonių, tik tu esi atsakingas už savo laimę. Andrius. Šarūnė, Reda, Andriau, Justa, Kristina, Lina, Vygantai. Tikiuosi, jog mes visi liksime kartu iki paskutinės savo gyvenimo akimirkos. Labai dėkoju visiems prisidėjusiems prie mano tokio mažo mini projekto, mažo ir ekspromtinio mini projekto. Aš labai viliuosi, kad jūs ir toliau dalyvausite, norėsite įsijungti į bendrinę veiklą, kurios aš labai tikiuosi bus vis daugiau ir daugiau. Ir žinau, kad tai bus, nes jūsų noras dalyvauti yra didžiulis. Suprantu, kad yra vasara ir suprantu, kad yra sezoniškumas. Metų laikai keičiasi, bet reikia nepamiršti to, kad mes sau esame pats svarbiausias kūrinys ir tas kūrinys turi būti kurtas ir sukurtas būtent šiame gyvenime. Nepriklausomai nuo aplinkybių, nepriklausomai nuo to pačio sezoniškumo, apie ką aš ir kalbėjau, tai yra vasara. Stenkime šią vasarą panaudoti savo didžiausiam įmanomai potencialui išreikšti, pasireikšti arba tiesiog užgimti. Užtenka pasodinti mažiausias sėklas, bet didžiausi vaisiai gimsta tuomet, kai mes nebijome parodyti savęs. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs nebijote parodyti savęs, net jeigu ta terpė ne visada yra saugi, ne visada yra palanki ir ne visada yra jums patogi.